aš namų neturiu, aš nemoku dainų, aš trumpam atėjau, aš ilgam išėjau. Mano mielas brolo, aš žinau, ko tyli, baisiai aukštas dangus, baisiai žemė tyli. Ir žinai, paprastai toj pilkoj pakeliai mes nebuvom aukštai, mes nebūsim gyvai. Bet vis vien vieną vasarą čia buvo mūsų pasaulis, džiaugsmai ir kančia. Šiais Jono Vilkūno žodžiais pradedame poezijos pavasario susibūrimą skirtą išėjusiems poetams. 75 minutės turime, nes po 90 minučių prasidės kitas renginys čia šioje salėje. Jau mes su poetais, kurie skaitys išėjusių poetų eilės, jau pasitarėme, turime tilpti į tas 75 minutės. Manau, kad tai ir bus. Kviečiu Juozą Žitkauską. Keturi vaikų poetai. Dvieli poetai, kitais metais Anzelmos Matučio šimtmetis, tokie Anzelmos Matutis, vėjukai. Oi, valė vėjas vėjukus, uvų, panglostote vaikus, nežaisti, plėškit kepurės, į balą tekškit kaip varlės, vėjukai. Ko tu supykai, ir mes jau esame vaikai. Paglostyk vaikus bent kartą, argi vaikus jau barti verta. Martynas Kvainilaitis, ha ha ha. Vaikštinėjo vienas ha, susitiko antrą ha. Į namus jį pavadino, prie stalelio pasodino, liūdna ha, liūdnoka ha, trūksta mudviem trečio ha. Jei ateitų trečias ha, to skambėtų ha ha ha. Į duris pabeldė svečias. Kas ten? Ha, bičiulis trečias. Svečiai duris atsidarė, prašom ha. Ir ką jam darė? Prašom ha, sėskis ha. Bet ves bičiulį ha, neskambėjo ha ha ha. Alma Karosaitė, man atrodo, čia jos legendinis eilėraštis yra Asilėtis. O jeigu pasilėliui liūdna ir sunku, jis nenori būti asilo vaiku, jis norėtų būti baltų žirgeliu. Asilė jam sako, vaikai, negaliu, aš tavęs paversti tuo, ko tu geidi, jeigu šitoks gimęs motino širdy. Gal kiti padės tau, gal dar nedalaus, bet kai pasaulis liks besilų. Ir praeitais metais miręs poetas, iki pas Poškus, jo atminčiai turėsi renginį Grigiškėse ketvirtadienį, taigi iki pas Poškus bučinys. O jauti juk širdis, bučiuosim durų rankiną. Ir pabučiavom. Ačiū. Jolanta Sirikaitė. Labas vakaras. Paskaitysiu Jolitos Kurlauskaitės eilės. Iš ties galima būtų, iš nuomonės eilės labai patinka, ir galima būtų tai jau daug skaityti. Bet pasirinkau vieną eilėraštį, bandysiu sutilpti. Galbūt nėra labai trumpas, bet į tas tris minutes. Prieš tūkstantį metų žydro aksomo dangus pilnas padūkusio karščio, kai prieš tūkstantį metų gyvenu tavimi, nuo kaitros apsvaigus ryškioje šviesoje, toks vaiduoklis švieso skraistėm apsisiautęs, vis bando išnykti, bet suspindi tikrai vėliau. Vieną naktį smilkalai svaiginas rožėm save apsibarsto. Virš bokštų smaigalių, kažkada čia buvo miestas. Stingsta vienas kitas aukso debesėlis, padmavę tolumas, mėnų
kad jie blyškus, tos rankos atrodo nuaustos iš šviečiančių gijų. Kas prie manęs prisilies, ką aš glamonėsiu, kai prieš tūkstantį metų alsuoju tavimi, gyvenu ir negaliu pajudėti. Dienos be šešėlių, naktis sklidinos įtampos, mislingų šnaresių, juodos rožės iš galvos, juodos rožės po kojom, alyvinės šviesos pasirodo giraičių tankmėse, kažkur per sapną mykė jautis, paukštis iškrenta iš lizdo, jazminų kvapas, smilgalų srovenimas, burtai dieviški, tarp skraistės kloščių akmenėlis, akmenėlis mena tave, o naktis pasilėjus ant mano rūbo, o juodos rožės, juodas vynas, sidabros kambalėliai, viskas byloja apie buvusį įsiskyrimą, pilnatis apaugusi drėgme, aš kviečiu, amžinybė, skridina niekada neįsiveržus su riksmu, vienatvės gaudesys įsiguoja lygumas, su alyvinėm šviesom, su kapų kauburėmis. Mano mokais vaikšto žvaigždės ilgom plonytėm kojom. Akmenėlis, tik akmenėlis. Gal jo viduje uždaryta šio pasaulio šviesa. Prieš rytą vyšnių lapai, kabančiame sode, bus nereikėtų žalumo. Dangus baltas, su žydrio liepsnom. Suoks paukštis prigersęs. Vaiduotis įgaus kontūrus, kaip prieš tūkstantį metų. Algirdas Jegelevičius. Sveiki visi apginatėse išėjusiems poetams. Eilėraštis Elenos Mezgereitės atminimui. Lygumos, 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 plaukšė linų debesų. Lyginas, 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 raidės šviesėja tamsuoj. Balinas, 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 potėpiai čia ir dabar. Visas gyvenimas vėlinis, jau nebaisu, kad išbars. Gazdina dalis, gazdina, lykinti suopiai lengvui. Mėlynus ilgė su mėlynu, tylinčios akys linų. Kasgi užtars ir apgins, kas spaudžiama debesų, kas mes gasikūrės lėtintys metai vis turi į kas. Kviečia, vilioja, traukia, kerintis veidas žiede, ženk ir dangus kaip laukas, mėlyna kelia padės. Lyginas, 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 plunksnom, linais debesų. Mėlynas, ilgės su mėlynu, žvilgštis įsmingo į mūsų. Leonardas Gutauskas. Juodalangė karieta. Tu vėl žvelgi pro langą, o langais nuslysta ta juodoji karieta, guminiais ratais, kad netrinksėtum, nepažadintų užmigusią sopratų ir visą tai matydamas pats sau sakai. Štai nenumaldomai draugų retėja gretos ir sustabdyti šios skriedulio poeziją negali. Net Bacho pasija ir moderni teatro trupė, nes mums kažkas įsakė rengti trupinius nuo paskutinės vakarienės stalo. Laimingo kelio ir saugios dangun kelionės, alaus ir rašalo, naktį balta draugelė, nenusimim, ten žydi rožė, krokais kloniai, ten angelai, gal elgėtos, sutiks maloniai, o vakarėjan parklūdys ant vaiko kelių. Kviečiu jaunimą A. Antaną. Ir sausio 16 mirė poetas Ramūnas Kasparavičius. Prieš lygiai 50 metų išgirdau jį, pirmą kartą jį pamačiau ir išgirdau jį skaitant eilėraštį. Ir aš tą eilėraštį kaip tik ir noriu perskaityti dabar. Tas eilėraštis buvo skaitomas
Jonų bažnyčių, Jonų bažnyčia tuo metu buvo tvarkoma, restauruojama. Ir ten vyko kažkokia poezijos skaitymą ir 72 metai išbėga į toks juodais ilgais plaukais vaikinas įbėga į sakyklą ir iš tos sakyklos perskaito šį eilėraštį. Ružuolė krūtų ėmimo metas. Kada praėjęs virš vandens, pakėlė Kristus kalaviją, viršų raudonojo rudens, virš atrajojančių galvijų, virš išsigandusių žmonių, virš kelio vedančio į Romą, viršų pilkųjų giminių, virš tako vedančio į Tromą, virš nepatojančių mergų, virš obelies, kur nežydės, virš prakaituojančių vergų, virš tavo Jonai pavardės, pakėlė Kristus kalaviją, virš mūsų vargano rudens, Trinito garsas mus kardens, ir vilkas atsirieps manyje. Ir dar iš Romino. Pucina karolį. Rūpus, rūpus miltai, kalavijų tiltai ir pražydo šalavyje šalia rozmarino. Baltos, baltos rožės, geltonesnės lygos, guli gyvas, kaip negyvas šalia pat kaimyno. O ant storo kieto, niekad negirdėto, čiulba ulba lakštingėlis varganų poeto. O dangaus viršūnį, debesys kaip šūnės, teka teka mergužėlė, vyno putelė, nesava valia. Šalavijų lovą, eržino kiaušinį, nuo velykų juk jurginių gerą mūsų tėvynį. Šalavijų tiltai, rozmarinų spais, kad mane pamiltai, laiveri nais. Ir valstietis bėga tamsią naktį, antami aleliniai. Valstietis bėga tamsią naktį, un ponia dievės užvarbau aš, bet būtinai turiu nukakti, kitaip gal pasigaus toks baubas. Valstietis bėga tamsią naktį, valstietis bėga naktį tamsią, tik už šuvą nustoja naktį, dar visą kopiktai suamsi. Valstietis tamsią naktį bėga, tamsioj naktį valstietis suklius ir neša savo menką nieką, dresuoja vienas, du, trys. Valstietis bėga tamsią naktį, tamsioj naktį romus valstietis, suspaudęs ranką šiltą raktą, tegeisdamas ramiai ilsėtis. Pauna Lapinskinė. Praėjusiais metais bus paliko Aleksis Ranavinas, baltarusių poetas, filosofas, Lietuvos rašytojų sąjungos garbės narys, puikus, puikiausias lietuvių literatūros ir poetų, ypač poezijos vertėjas, kadangi mokėjo lietuvių kalbą, tai net pats šiek tiek rašė lietuviškai. Iš mano verstos jo versetų knygos paskaitysiu versetą be pavadinimo. Mano kelyje kalneliai ir daubos, tačiau tai mano kelias. Jis juda, jis samprotauja, jis kalba, jis tikslina, tai su mano žingsnius. Šalia netoliese paspaltuotos trasos. Jose viskas lygu, jose viskas tvirta, apie jas viskas iš anksto žinoma. Iš kur jos ir iki kur, jomis lekia autobusai ir automobiliai. Abipus jų pėstieji ramiai žingsniuoja, bet pačios trasos stovi. Aš leidžiuosi į naują draugą ir mane apgaubia prietimas, kokia dar nėra žemėje. Pakilu į naują kalną ir pasitinku dar kartą saulę, kuri jau žemėje nusileido. Ir dar noriu prisiminti savo kurso draugą Joną Balčių, lituanistą, filosofą, poetą, romantiką. Jis mus paliko prieš 5 metus. Baltos baltų trobelės, baltos baltų trobelės, ant baltojo smėlio. Man sakau, jas įvėjau iš antų nerašytų laikų, kai tylų vaiskumų, lyg banga iš dainų dumolėlių, dar įvėjo atsesęs kasų. Baltos baltų trobelės ant baltojo smėlio,
man sapnuojasi vėl iš kryžiai dalykų. Tai, kai baukia neviltim ta banga iš dainų mėlio, virto ašaras esėjams krostų baltų. Baltos baltų trobelės ant baltojas apsmėlio, man sapnuojasi vėl iš praėjusio amžiaus karų, kai raudona to kraujo galva Lietuvos kareivėlio, linko tarsi vyjūnas ant sesės dienų. Ačiū. Antanas Šimkus. Teisėjo nuosprendis ir advokato kalba sutampa viename tekste, kurį rašau pats savo, kai nieks nemato, kurio gobios minioj neliks raiste. Man svetina šios sakinio struktūra, per daug atodusiais, tyla keiksmais. Ir tarsi žodžių kalnas tyliai būrė gyvenimas, kurio negyvena. Būdo gyventi. Būdo. Neįmanoma šalta, aš laukiu tėvynės, išdavusios viską, visus. Gal tik lygiuose man įskaitamos, nes ant jos vandenį virto vėl vynės, ir žuvis, ir duona ištirpo, dalyjančio dievo gurmano, ir nieko neliko, o buvo, juk buvo gyventa. Karas tu įgrįžus, namai pragerti, užstatyti, ir grindis negirždo, nes pūga, ir niekas naktim, nežvelgiai tolį pralamus, nelaukiančius ryto. Net priešų neliko, nes jau nebėra ką iš mūsų atimti. Ir nieko neliko, o buvo, juk buvo gyventa. Štai slenkantį senį prašalį, juodai apsirengus, lyg gerinti savo likimą. O gal tai jinai yra tas tėvynės ir ryto nelaukiantis langas, ar laukiantis, bet nesulaukiantis, išdaužtas vėlam žinai. Nes nieko nebėjo, o buvo, juk buvo gyvenimą. Ačiū. Ramūnas Kasparavičius, tenstant tingo. Vėl perišti smegenis, liūdnas vasaris, kai buvo geras su tavim. Bažnytkaimyje kunigas pabrisko su tame, jau veido nesimato, ves naujo puslapį. Šešėlis šviesios užuolaidos juoda plokštelė sukas, o baigėsi žiema. Ir gedulingas Bachas nutyla, tau šiltos rankos glosto mano skruostus, dygis kaip kaktusas esu ir zligėlė. Esu toks mažas tavyje, kaip cukrus už langų tirpsta pajudėjęs sniegas. Guli ant grindinio girtutis Vincas, keliasi ir eina, prie balas blizga kelių stiklų šūkės, o gatvė vaikšto moterys ir šunės, o gatvė vaikšto moterys ir šunys. Kviečiu Indrę Valatinaitę. Sveiki, aš paskaitysiu Oskaro Milašiaus eilėraštį Vėjas, kurį būdama devintokė taip pat dalyvavau konkurse Oskaro Milašiaus eilėraštį. Ir tuomet man labai tas brangus buvo kaip paskelbimas laureate.
Ir taip pat porą eilučių esu pamintojusi iš tos knygos, citavusi trumpametražiuose, trečioje savo knygoje. Vėjas. Aš linksmas vėjas, greitas vaiduoklis, smėlio veidų saulės apsiausto. Kartais nuobodžiauju savo tolimoje karalystėje. Tuomet galais kojų pirštų brūkštelėjai per niūrų vandenyną nukrimusdusi į miegą. Senis tojau pat pabunda ir nusiražo, ir dusliai keiksnoja amžiną šaipūną, nerūpestingą praeivį, pučiantį savo juoką jam į akis, apdružusias nuo druskingų ašarų. Matydami mane taip skubant, visi mano, jog esu mirtingas. Aš paleidžiu bangas ir paneriu galvą, dar įkaitintą saulės į tamsų gaivalį. Ir juokdamasis apsikabinu savo merginą audrą. Paskui pabėgu. Vanduo dūsoje stebėdamasis. Tai buvo sapnas, vėja. Ne, tai buvau aš, vėjas. Šičia užuvykis kviečia, bet pralėkiu pro šalį. Tenai gruota meldžiu užsukti, bet aš vengiu jos ramybės. Tačiau poetė, kaip nemylėti erdvės nenuilstančiam bėgliui, kuris matomas mums tik iš nugaros ir kuris nuvaro mūsų laukinius arklius. Čia nėra nieko tokio, dėl ko būtų verta sustoti. Ir štai todėl aš esu vėjas tyvose ir vėjas tavo širdyje. Ir vėjas tavo kalvoje, ar jauti, kaip aš bėgu, gaudžiant tavo eilėms, nusineždamas tavo geismus ir karčius apgailestavimus. Meilė, įstatymas, papročiai, pareiga, tai tokie pat kalėjimo sargai. Eikš su manim paklaidžiai po tylų vienatvių sanas. Eikš, bėg su manim per jūrą. Aš noriu tau parodyti tokias gražias padangės, tokias gražias, jog verksiu. Ir nurimusius mirusiuosius žvilgiai jūrai, ir meilės salas, kurių tyros pakrantės kaip paauglės kūno miegas. Ir merginas tarytum brandus kukurūzai, ir mastinius paukštus, kietančius žydrynėje. Tu nepertrauksi to pasiutiško veikimo, bėgsi su manim ir niekad nesustosi. Gyvenimas tai gėlė, kuri miršta paliesta ir tik tai tie dėja yra tikri mylimieji, kurie per anksti vysta nuo mūsų pakerėtų žvilgsnių. Čia užgesinu dangų, ten tolėliau vėl jų užtekau. Kai tas valandos pasaulis praranda savo žalis, aš papučiu. Tikrovė sklaidosi mikloje. Ir štai, prieš tavo sužavėtas akis pasirodo vaivorykštė, ką tik išsiskleidusi virš jauno miško. Kada nors tu man sušuksi, man gana to pasaulio, kuris miršta ir atgimsta. Norėčiau ant kokios taurios mergelės, vaisingos ir raminančios krūtinės, užmigdyti ilgam tuščią liūdesį, glūdinti nuo audros ir vyno apsvaigusioje širdyje. Tuomet, juokdamasis papūsiu tau į veidą skaidrią rudenio saulę ir laiveliu klaidžiojantį migruotą, skęstančio laivo purpurų virpulį. Ir aušra pamatys tave kietai mėgantį ant vėjo šviestos jūros krūtinės. Ačiū. Rimvydas Stankevičius. Labas vakaras. Norėtųsi daugelį skaityti, labai daug
gerų poetų jau yra anapus. Aš čia pasiėmau du Valdą Gedgaudą ir Algimantą Baltakį. Su abiem teko bičiuliautis. Noriu jų atminimui duoklį atiduoti. Dar buvau pasiėmęs ir Sigitą Kelią, bet Juozas sako, kad netirpsiu. Valdas Gedgaudas, Peter Kaiser. Na štai ir viskas, ekshumuotų vasarų šviesa, rudens tarpliai nušniokščiant fejerverkams, jei nori labas, jeigu ne, tai ne. Tarp grįžulo tėčių nesumerkė, uksmingo bluosto merdinti šiaurys, kažkur tarp viršuliškių ir žvėryno, mazgotė, plaštaka, rūpjūtis, juokdarys, gandrus per baltramiejų išskraidino, kalbėk į baltą tuštumą, į juodą tašką, į naktinius, į juodą, kur spalvų, daugiau nei manėm, kada nors pažinom, kalbėk, kalbėk, jei tu gali, galiu, kalbėk, kalbėk, kol tu gali, galiu, rudens rekrūtuose geniukas kalo, ne mūsų tas ruduo, tamsiu keliu, rudens rugsėjais jau po karnavalo, tik pakraščių, tik marių negiliu, tarp nebiliųjų mūsų miego, mūsų nieko, ne mūsų tas ruduo, tarp negilių, pakrantės akmenų ruduo ir kieta, ir traiško obulį rudenis gyvulys. Ir grūstuvu raudona į pipirą, tik tai kakta, alkūnė, perplėštas petis, kalbėk, kalbėk, į gyvą ir negyvą. Na ir Algimanto Baltakio paskaitysiu, nors ir sąlygiškai vieną naujausių, bet turbūt visiems čia sėdintiems labai gerai žinoma. Vėjo diktantas. Kol surašiai, kad tau vėjas diktavo, šimtmetis baigės, nuvirtos stabai, kas tau priklausė dabar nebedavo, klausiu, gal graužės dėl to? Nelabai. Vietoje niems, net akmuo nestovėjo, baigėsi tavo ir mano laikai. Rašo diktantą, klausydamies vėjo, 21 amžiaus vaikai. Vėjas tas pats ir vis kitas jos lenga, mūdu šifravome daug valandų. Žinom, vaikai, kad ir jums bus nelengva vėjo žodžius užrašyti be klaidų. Ačiū. Aktorė Olita Dautartaitė. Tai būna kartu su mumis spalio mėnesį iškeliavęs Robertas Ketuškis ir prieš 10 metų dzūkas merkinės vienkieno žmogus Stasys Stacevičius Robertas. Bent spindulėliu. Mano eilėraštų jaunystė neskaitys. Juose nėra žaismės, jų akis liūdnos. Primins ne žiedlapius, bet dievą sūdina. Tenai nesapnuose nešmėžtels ateitis. Gal tik tai debesys lėtai praslinks. Virš jūrį steptelės prie žodžio laukiu, ko laukiu, debesis paklaus, vien plaukis, ar katilėlių skambesio, tylin, tylin. Kam aiškinti, jog šita dovana, eilėraščiai, man buvo patikėta, kad taptų pasaka viena dulkėta, bent tau plaunytę vardaną.
Stasiukas. Kalno Antanai. Tiesuolių pušų Kalanavičiau. Tavo mirties paminėjime jau pasikliauno tik vėjų, nes nėra gražbiliaujančių kraujoje šalčio ar karščio, o tu kaip velionis už gyvą A, kai jiems esi patogesnis 14 kartų. Gal mesteltum ką ir ramiausiai išeitum vaistą žalių rankį, į tolius, į tolumas. Bet nuo tavęs dabar baisiai toli tavo rankos ir kojos. Toli ir toli tavo andai kalti, tavo grūdinti, kaulo pliaunom papuošti ir draugams, lyg dievams tolumoji dovanoti, galbūt atminimo, o gal susitaikymo peiliai ir net nežinau, ar turėjai, ar ne, savo rankose ar ant pečių priešo galvų. Nėra gailesčio debesyse, nedaug laiko žmonių akise, tad būk sveikas numiręs, pats savo draugijos ir jau viso labo, nes aš negaliu pasipriešinti ieškantiems net ne tavęs, o gyvybės sodyboj, be užželinčioj debesynais. Beje, netoliese turi būti šuns kapas, kurį dar suspėjai vienatvėj supilti paskutiniam bičiuliui po niekšiškų šūdų, o pasivėlavusi tavo knyga kažko primena pasivėlavusi rudenį, riešutį, eglį, pavirtusį bėglį. Labai pavėlavusi tavo knyga kažkuo primena pasivėlavusią žinę, gal mirusiai mamai, palikusiai žmonai, nuo vienišo vaiko, nuo vienišo vyro, visi regis žino, kad buvom nežinomi, bet ar bežino, kad liksim nežinomi. Kaip ranie, aršus plėšus naktiniai, nekabė išplėšę iš tavo sodybos ties. Čia jau visi į tamsybę žiūrėjo, visi nusiplovė rankas ir akis, visi gimė, visi kartais laikraščius plėš, ramybės atėriškai, vėtra gyvybėms, taika tavo priešams. Jonas Mačiukevičius, eilėraštis Vladui Šimkui. Prisimeni, Vladai, kaip mes prie Dubysos burkšnojom žemaičių atvežtą alų. Buvai tu toks linksmas, buvai tu toks visas. Buvai tu toks visas be krašto, be galo. Daug laiko prabėgo, subėgo. Vasaros tilpo į lapų rudumą, alų brūkšnojant tikrai tu nemėgai skistų plėdesių visokiausių graudų. Tavęs jau nėra ir Dubysos išseko. Girdžiu tik kaip kazlas tave imituoja. Norėčiau dabar pasakyti, aš sekantis, bet tu pasakysi, vaikine, kartuojasi. Kviečiu Dainių Dirgėlą. Labas vakaras. Skaitysiu Vytautą Bložę, senoje rinktinė, sena laužavietė. Vytautas Bložė 2016 metų paskutinė diena bus. Eilėraštis antžmogiai labai senas, bet labai kitaip ir naujai perskaitomas įvykių Ukrainoje kontekste. Antžmogiai. Farben industrijų koncernų Aušvico filialas gamino muilą geriausiams pasaulio kariams. Farben industrijų koncernų Aušvico filialas gamino trašas didžiajai Vokietijai, gimdančiai geriausius pasaulio karius.
Farben Industry koncerno Aušvico filialas, lenkiškos Vincinos. Čia žmonės patys iš savęs gamina superfosfatą ir muilą. Fabrikas gauna tik darbo jėgą, išleidžia tik produkciją. Išnaudota darbo jėga dujų kamerose virsta žaliava produkcijai. Šimtmečiai sugdytas nacijos ekonomiškumas davė gražius vaisius. Kiek galima pagaminti superfosfato ir muilo iš 3 milijonų žmonių? Žemė gavusi šitiek trąšų tarp ekonominio stebuklo šalim. Nacija su šitiek muilo švariai nusiplaus rankas. Toks, kaip tėvas darydavo vyną. Tėvas darydavo vyną ir dideliais buteliais užkasdavo į žemę sode. Ir metų metais vynas fermentuodavosi tarp obelų ir vyšnių šaknų. Paskui neliko tėvo, jį užkasė labai toli. Vargu ar jis surado po žemę savo vyną, kuriam dabar jau koks 30 metų. Niekas iš mūsų jo neieškojo. Man taip ir neteko ragauti tėvo daryto vyno, bet slapta viliuosi, kad kada nors, kai būsim visi po žemę, mes susirinksim ragauti naminio vyno. Bus didelė puota, kurioje tėvas pakels pirmąjį tostą už visus gyvuosius ir mirusius. Aš nusigersiu pirmas ir verksiu. Verksiu, verksiu, bet niekam gyvam neteko ragauti tėvo daryto vyno. Laura Silvija Černiausaitė. Sveiki, kadangi buvau užduoti iš Jelenos perskaityti ką nors iš Leonardo Gutausko ir Ramūno Kasparavičiaus, tai labai atsiprašau, kad kartojasi autoriai, bet nesikartos eilėraščiai. Ir skaitysiu labai gaila, bet labai mažiau negu buvau pasiruošęs. Leonardas Gutauskas. Uranija. 25. Vaikelio plaukus vakaras kėdena. Kaip grynas auksas plaukus. Aš nežinau, kur vaikas šis gyvena. Gal ten, tolybėje, už lauko. Bet ten, už lauko, negyveno nuo net mano amžių niekas. Ten tik žara krauju srovena. Ir iš ten žurnynais šliaužia miegas. O pasakyk, baikštus vaikeli, koks tavo vardas? Bet visai dirbu, tik ant kelių, nutūpęs rankė varnas. Ramūnas Kasparavičius. Baladė apie tamstos puikiąją sielą. Lordas ir velnės lošė manidiją iš tamstos puikiosios sielos. Ko susiraukęs į pančio vilyje? Pralošinėjai, mielas. Tai lordas sakė, o velnis tylėjo, klausė tylos ir žiūrėjo į vėją. Lordas taip tarė, kvėpdamas gėlę, lyg pirmą kartą išvydęs. Būtum pastatęs bent mokyklėlę, kaip Trakos Vytautas didis. Lordas taip sakė, o velnis tylėjo. Nieko nesakė, nieko netikėjo. Dievas dangui užžibino mėnesį, velnis vis tikšnojo rūką. Lošė ir lošė, sukaupdamas dėmesį. Nelaimės, kantrybės pritrūko. Lordas taip darė tikriausiai iš nuobodžio. Braunis galbūt iš pavydo. Siela puikioji pakilo nuo veidrodžio, skrido ir skrido ir skrido. Dievas išlėto papūtė gėlę, velnio plaukai susiraitė.
nieko nepaisė puikioji siela. Ir skraidė, ir skraidė, ir skraidė. Kai iškovo Ramūno Kasparavičius, labai, labai, labai įvairūs tekstai. Norėjosi atspindėti tą diapazoną jo. Vėl, kad tai trūksta laiko. Trompete, aš žinau, teisingai kirčiuoju. Turbūt reiškia trimitas. Ateik, ateik į mano rytmetį geltoną, kai saulė liesi drėgnais triubos lašais. Pajausk ant mano lūpų aštrų vario skonį, kai mano akise raudonas blizgesys. Žiūrėkim rytais čiurlenantį upokšnį į saulės spindrius ant dugno prolapus. Tuos saulės spindrius lyg triubosų surdina garsus, aštriai subėgusius į širdį. Tikėk, tikėk diena, tikėk į saulę. Dangus toks artimas, dangus melsvai pražydęs. Pajusk ant mano lūpų eitų vario skonį, kai mano lūpos švelnios ir nebijos. Ir trompeta. Per visą dieną aiškus lygus garsas. Per visą dieną mano akis šviesios. Per visą dieną aiškios lygios šviesos. Tu netikėk, kad saulė nusileido. Tu patikėk žvaigždėm, žvaigždėm vakariam. Pajusk ant mano lūpų aitrų vario skonį, kai mano akys tylinčios ir geros. Ačiū. Alvydas Šlepinas. Juozas kažkaip užmiršo, kaip kirčiuojama mano pavardė, tai ištarė pusiau taip, mokai. Nepaprastai gražu yra klausyti gerai skaitančių poetų ir kiek daug norėtųsi perskaityti ir kaip Dainius nuostabiai perskaitė Vytautą Bložę, kaip Antanas skaitė Kasparavičių ir kaip Rimvydas skaitė, kaip Jolanta skaitė, kaip dabar Lauras, kaip Alvydas skaitė. Tiek daug ir Jonas Trepūną norėtųsi paskaityti ir norėtųsi Navaką paskaityti. Ir šitą, atsiprašau, Gutauską, ne tik Leonardą, bet ir Gintarą Gutauską paskaityti. Bet taip nusprendžiau pakalbėti apie save. Kadangi sėdžiu, aš pažadėjau pirmiausia, kad pakalbėsiu apie save. Kadangi dabar tenka man sėdėti prie stalo kito poeto, kuris ten rašė savo eilėraščius. Ir kartais sėdžiu aš prie to stalo ir galvoju apie tą poetą ir prisimenu Masterso eilutės, kuris Spoonriveryje yra parašęs apie kito atsėti Spoonriverio poeto eilėraštis, epitafija. Ir ten yra toks maždaug gabaliukas ten iš tos epitafijos, kad ir apie ką menkimą jam baigė, kai Homeras ir Vitmenas staugė pušyse. Tai galvoju, aš irgi kažką pradedu rašyti, apie tai galvoju, Sigitas Geda čia staugė pušyse, nors tiesą sakant,
bušų nelabai yra, pirmos antakmenį ten yra skirpstas didelis, yra ašalas ir taip toliau. Bet tai paskaitysiu Sigito gėdos eilėraštį. Parnydžio kopa. Aš namo pareinu, pučiant vėjui, jo klausiausi skiuščia ausimi, o kitas slaptą šneką girdėjau, mes visai tolimi, svetimi, šiam peizažui negiminės, tuokis, ne bičiuliai praeiviai, tačiau amžinimės lakštingalaus suokiant, gal ir bus tavo sielai šilčiau, tai todėl, kad jų balsas mums mena, kažin kokias regėtas erdves, kaip promiega gimtovaizdį seną apšarmojusio miesto gatves, kur praprosenių mūsų gyventa ir vadintas kitokiais vardais, neprieinamas plotas nelemta, prisišaukti net žodžiais aidais, net eilėm kartais darosi keista, kai sustoja tenai ties riba, gal poetams kitiems buvo leista tą išreikšti senolių kalbą. Marija meilė padarams valyti. Aš irgi noriu būti egoistė. Dėl to, kad išleidau pirmą ir paskutinę savo prieš 10 metų mirusio sūnaus knygą draugė su savaja. Jisai svajojo, žinoma, išleisti, bet gyvenimas susiklostė kitaip. Ir atradusi jo paruoštą rankraštį, aš padariau tokią bendrą mūdvėjų pastogę. Aš nebūtų kaipį indikatorų, noriu į žmonės skirti. Taigi, Vytautas iškeliavo prieš 10 metų, jis tai rašė, kai publikavosi, vadinosi mano tėvo pavardę, Vytautas Kudarauskas, nors šiaip jau prigimtinė pavardė Vunkus. Aš paskaitysiu porą trumpų jo eilėraščių. Ten už tavo langų saulėlydis priima žemę ir žaibus, kur nutrūko nuo širmo dangaus. Ten šnapždau triuksia vėjai vakaro darbus. Sukanakčiai vizdus, sukanakčiai ir man, kad išgirščiau dar kartą rudenio balsą, koks skimus ir sopus prislopintoje dvėjį, kad pavargusi medį širdin įsileiščiau ir suaukčiau su juo, neskubau, bet kietai. Ir per skruostą nusmeta laikas, it žaizdotas lietus nuo pečių. Balto vakaro vaikiškos rankos glosto ilgesi ilgą laukų. Ir ateina per tylą didžiulis, nesapnuotas, nelauktas, bauginantis. Balto vakaro brolis juodasis, pasivertęs naktim visą žinančią. Ir jis tūno nebiliai kankinantis, kaip myrio pasmerkta valanda. Jo paklaikusiai žvilgsnis nurimęs, toks kaip veidrodį sielą mama. Ir norėčiau prisiminti savo
kurso draugę, seniai tapusią klasikę, Lininą Degutytę. Vai pasakykime, Šile man, ką šiandien sapnavai, ką sapnavai, kad ant pušų spyglių kaip ant blakstienų, lašai, lašai. Gal veltui sidabrinių mėnesienų tu ko prašiai? Gal iš pavasarinės laimės tu pradirkai? Tu pradirkai? Aplink pušis šimtai duobučių nuo lašų, nuo tų lašų, žalia kvapia šviesa, ištryškęs rytas ledą, gyvent, mylėt. Ir aš lašu norėčiau pulti žemę ir susiliet. Arba sugert kaip žemė tuos lašus. Sugert. Pranas Raščius. Kokios ilgos tamsios naktys, tai lakštingalos negėda, kai žinai, jog ir išaukšus bus širdy vis vien tamsu. Kokios šviesios tamsios naktys, net akių sumer nenori, kai žinai, kad šaltas šeršnas ryto saulėje ištirps. Koks duobėtas ir vingiuotas, akmenim nusėtas kelias, kada trokšdamas nunešti meilę, nuneši skausmus. Koks tiesus vingiuotas kelias, aštrus akmenys nebaisus, kai praėjęs daugel mylių tikrą draugą sutinki. Kokios plačios, begalinės, žalios pievos prie šventosios, kaip ir jas lyg išvarytas, iškeliauji iš namų. Koks siaurutis žalias ruožas prie šventosios mylinosios, peršoki jį kaip šiaudelį, kai namolę vėl grįžti. Kviečiu skaitovą Paulių Široną. Tai štai jau keletas mėnesių, kai mūsų pėšęs paukštis, jis tik tai pakėlė sparnus, tai mažo baltakis. Ir visi prisimenam, kai per jo renginis aidėdavo juokas, kai skaitydavo, kai dalindavosi savo kūrybą. Ir po vienu iš tų renginių jis man sako, aš nerašau linksmų eilėraščių. Tai va, turbūt tai yra didinga, šitas skirtumas. Tai, kadangi laiko yra, kad paskaitysiu tiesiog tris eilėraščius, kaip žinom, čia į pabaigą. Ant slenksčių. Pasisėdam ant slenksčio apvalinio, tu kojomis į lauką, aš į vidų. Pusiau pasaulį pasidalino. Tu paėjau meilę, aš pavydėjau. Tavo akis gėrėsi vasarą, geria šviesą, skraido po dangų. Mano akis vaikšto po asaną ir tamsiausia skirties aplanko. Tavo žvilgsnis nubėga į tolį, mano žvilgsnis nepramuša sienos. Tu iš mano kančių kvatoji, aš paliesi netrįstu tavo sieną. Mes atsilenkčiai tarytum ant tilto, jis ir jungia krantus, ir skirga. Tavo nugara mano jie šilka, mano nugara tavo jie tyra.
tu jokies. Pasikeiskime vietą, padalinkime iš naujo pasaulį. Ir tada mes kitaip atsisėdame. Tu į tamsą, o aš į saulę. Зарасу роса. Зарасу роса, ты будешь гиданья пригандать. Андаля не скрылся. Мону сьяло, упно погрилось. Ты по сердцу лавки на рудянце. Куда ты болезнь, Андаля? Tokia su Jėzus nebaisu. Surinkau tau trupinius nuo stalo. Bet prašiai rasu. Tik tai rasu. Ir prašiai jantelį vėlyvonį, mano sielą. Dar kažką. Bet aš nieko nevaliu iš jau darbą. Tik jeigu iškeikimą vis kartoju, Зарасу раса тилус гиданьме, зарасу раса тилус гиданьме, зарасу раса тилус гиданьме, приманданца. Я говорю, что не говорю, что я говорю. Гали как раз геры просидеты, и еще есть не геры, злые пейс. Ведь некас геры не сибайгит. Kuo skiriasi geri laikai, o ne gerų? Geri laikai būna tada, kai net ir tai, kas prasidėjo blogai, baigas gerai. Labai džiaugiuosi, kad taip draugiškai bendru sutarimu pildome į laiką ir dabar noriu sureaguoti į dvi man skirtas pastabas. Pirmoji, Rimvydai, ateik paskaityk trečiąjį eilėraštį. Dabar aš lygiai antrą pastabą. Nu, kaip faina. Tai gal ir aš jau? Nedirbsi. Sigitas Geda, giesmė apie šventąją Lietuvos upę. Ar kam nors, kada nors dar vaidensis tos liūdnos pavasario dienos, kai patvinusios Nemuno lankos paplūdo gegužio gėlėm, tu ėjai per laukus, tau rasa sutriekino blakstienos, tu žiūrėjai į viską akim didelėm, į piliakalnį kilo ir leidos mėnulio lunatiškas takas. Naktį švietė bažnyčia, suglaudusi baltus rokoko sparnus. Aš žinau, taip trumpam vieną vasarą žemė mūsų lūpom prašneko, o po to nežinia, ar kas nors ir kur nors susapnuos. Bet jei nieko, nič nieko, tėvynėje mano nelieka, aš nenoriu kartotis sienojų, pušų gaudesį. Aš užtarti bandžiau prieš aukščiausiai į žmogų ir slieką. Aš mylėjau visus, bet manęs nemylėjo visi. Kylant bitėms iš gojų man užė Amerikos miestai. Viskas dievo šetono išausta, todėl tiek margiausių spalvų. Koks pasaulis trapus. Subirėtų, jei pirštais paliestų, kiek sielovartų, laimės, kiek meilės saldžių apžavų. Bet ne man visa tai, man gaudimas šėtono mašinų, man regėjimas vienas ir skausmas varguolės širdies. Kai prie Nemuno mirsiu, reiks drobės ir milo, ir švino, iš pasaulio gerklės, šito gero kiek reikiant pridės. Ir nebus jokių paukščių, kurių taip pageidavo poetas.
nei vandens iš šaltinio, nei žvelgiančios briedžio akies, liks ant smėlio suklybęs ir kreivas džiovintas skeletas, kas žmogau tavo žodžiais šventais ir tavom pranašystėm tikės, ten rachitikas vaikas sunkiai dievišką knygą išlaiko, jei sutrešo krevėjai ir maigronis, tai kam reikalingas geda? Nekankink savo žodžiais žolės ir akmens, neužmušk išminti mažo vaiko, virš kurio suka ratą po rato čiurlioniška paukštė juoda. Kur atėnai, kur sardės, piliakalnius pylė senoliai, jų vaikai juos išdraskė, išlandžiojo po namučius, tiesus mekenam mokšliai, silikatinių plytų gurvuoliai, lengva paršui paknis ir kaišot šunims snukučius. Jau ir šunys netie, ir arklys jau vos šonais dvėsuoja, vyras kinkosi moterį, eina bulvienų akėt, ir toliau eina jie, pasities šimtą siūlę purgojui, tik po to, tik namie, kaip žiūrėti ir ką jiems šnekėt, ten debilų pulkai, paežiuos viens ant kito suvirtę, ten kareiviai užpurvina rublį šokdina mergas, viskas baisiai smulku, viskas žemėje baisiai susmirdė, viskas pūsta dabar ir nebus kaip žydus kam atkast, ten dar būta aukos, būta kaulų, drabužių ir aukso, būta batų, plaukų, gyvo žmogiško riksmo kančios, čia tik klieksmas seniai pribaigtų gyvulių ir kaliausių, kurios sukasi girtos ir griuvo už fermų kerčios. Kitos gentys užeis, o lietuvių neliks čia nekvapo, gudijoj šitai buvo, ar rūpi pasaulyje kam nors, kad nei vieno žmogaus, kad trobos nei vienos, nei kryžiaus, nei kapo, negi mano navagai, kad svetimas dievas užtars, aš vienu tulžimi, aš ir pats čia gyventi nenoriu, tebūnie šitas kraštas prakeiktas sykiu su manim, jeigu būtų tauta, atsirastų ir duonos, ir oro, atsigautų ir nemunas, gaustų putota vilnim, mūsų žuvis sugrįžtų, o moterys imtų gimdyti, šiesa plaukius ir juodbrūvus aiščių sapnuotus vaikus, apsiriščiau kaip šventas Pranciškus, gelsva kviečio grįžtę, ir galėčiau jos krikšti, ir laimintų aukštas dangus. Ne, to niekad nebus, jau per daug čia parduota, pragerta, kitos gentys, sakau, jums užeis ir badys, savo juodų nagų jie parodys skeletą pakartą ir išalkusiai savo šunim užpjudys jūsų liesus vaikus, nei namų, nei bažnyčių, nei senųjų lietuviškų miestų, nei senelio, kur vargšui galėtų padėti numirt. Vagys, vagys, bastūnai, žudikai ir niekšai, nėra tokios atgailos, kurią viešpats jums gali paskirti. Jei po tūkstančio metų, kada čia užkrysi keliais, ir ant pilkalnio aukšto sustojęs žiūrėsi liūdnai, pagalvok, kad gyventa, kad plaukta, kad trenktas į laivą, į pajuodusį krantą, pelenai, pelenai, pelenai. Noriu padėkoti Arvidui, kad pastebėjo mano sugebėjimą viename žodyje sukirčiuoti du skiemenis. Pasibaigus šitam mūsų susibūrimui, išsiaiškinsiu, kurį iš tikrųjų jo pavardės skiemenį reikia kirčiuoti. Ačiū visiems, taip mes pagerbėme išėjusius. Sudėkime.